Aišku, kad lyja, Antanai. Tai gal atsikelsi? Ką? Mano, lyja. Nu, lyja, nu tai einam į namelį. Kelkis, kelkis, blėt, kelkis. Ufonauti. Ku dabar daryti? Rupom eiti? Nu, lyja, lyja, tu keliesi. Nemas, glokas, kalvarijos. Ne, tu ne kalvarijai. Blenda, o. Nu. Pizda. Jo, jo. Aš filmuoju. Aš filmuoju. Mane patikėsi ir pats, kad tai buvo. Filmo. Davai, einam į namelį. Nekabda. Namelis, va, nu, tai, nu, biski padėsiu. Kaip čia dabar eiti? Aha. Kur algysi? Miega algys jau seniausiai, davai. O. O, o. O, koma būsina. Būsina koma. Kaip čia dabar dabasi? Nu, va taip ir eina. Eina Antanėlis namo. O! Eik tu nakui. O čia tai pasižiūrėsi. Eina vyrai namo, tyliai moda. Vyrai namo. Jo, jo. Tik žiūrėk, į pelkinus neik. Antanėlį, laikyk kondiciją. Jau nebetoli. Nu gerai, gerai, nedaužyk čia. Eik. Nedaužau, bet... Eik į namelį, nusirengsi ir eik miegot. Purtą, žemė. Namelį nusipurtysi, davai eik, lyja. O, blėdži. Pizda ir veidrodėlį ir Antanui pizda. Kurva, veidrodėlį gal ir ne pizda dar, bet Antanui tai jau kaput. Tai gal atsikelsi? Susidaužiau. Nu, tai aišku, kad susidaužiai. Tai gal atsikelsi viskį? Susidaužiau. Iš kur? Iš liežuvio. Iš liežuvio? Sukandai? Aha. Tai gal atsikelsi? Aha. Antanai, blėt, ilga kelionė per kopas tau namo. Liežuvį sukandai, tai dar kuinė. Dabai, kelkis. Vandys kelkis. Nu. Bandysi. Ką veidrodėlis? Veidrodėlis dar normaliai. Nelysk prie jo, blėt. Nu, nelysk, nu. Ai, tai gerai. Nu. Eik, eik, eik. Eik. Žiūrėk, tik tai čia kopėčios yra. Aliau. O. Ale, blėt, gerai prisprogot. Namelis gerai aplaistytas. A ne, Antanėlį? A gerai? Gerai, ne? Tik atsargiai kopičius, kopičius. Atsargiai, nenukrisk. Ra, o Jėzus, Marija, blėt, elektra. Nu, Antanėlis parėjo namo, neliesk su savo purvinom rankom sienų. O tu čia įrašinėjai. Nu gerai, gerai, lipk, lipk, lipk. Ai, įrašinėjai. Įrašinėjai, įrašinėjai. O, parėjo. Viskas, Antanėlį, atėjos. Žiūrėk, atsigulk. Pailsėk. Nu, nieko, dar gulėjęs aš. Nu, pakrovėjęs ant stalo, jeigu matai. A telefonas yra? Nu, stalo. Telefoną turi? Ne, aš nefotografuot. Nu, kaip nefotografuoti tokį gražų vyrą? Kaip čia galima? Kur tavo telefonas? Na, na. Telefonas kur? Aš tau veidą pakavosti. Ką padarysi? Pakavosti. Prakavosi? Pakavosi. O, blėt, ką pakavosi? Nu, tu fotografuoji. Ai, tu pakavosi save? Nu. A, nu jau nebefotografuosi tuomet. Jau nebefotografuoju. Nu, viena. Patraukala. A, le, matai, dar veiksmas vyksta. O kur tavo telefonas? Sabinė. Pasižiūrėk, ar tikrai subiniai. Da. Ką? Na, aš nedovanos. Tik kad rankui buvo? Nedovanos. Fokė. O.